boss. What a wicked game to play, to make me feel this way. Tikra vyriška dvikova tarp dviejų džentelmenų. Rūta. I never dreamed that I love somebody like you. Ir viskas buvo taip sulėtintai. Aš nenoriu pasityčioti jokių būdų, bet tokios yra parodijos taisyklės, kada kažkas labai charakteringo yra, labai ryšku. Tą lengvą tada būdų parodijuoti. Tai tas jūsų svaigulys, ta romantika ir ta muzikinė medžiaga, jinai jin padovanojo visiškai kitonišką pasirodymą. Man labai patiko. Tai buvo tas svaigus vyriškumas, ne tas rėžiantis, žinai, artojo vyriškumas, ne kumšių į stalą, o tas romantiškas, jo labai trūksta. Tai yra tai, ko mes labai mažai turim, iš tikrųjų, tai buvo nuostabu, tai ir buvo puikus kūrinio parinkimas abiem. Ir man labai patiko Gražvydas. Labai gražus balsas, labai, labai įdomios spalvos ir tikrai super. Aš rinkčiausi Gražvydą. Ačiū labai, Rūta. Ačiū. Fara, kokios naujienos iš šito fronto? Iš šito fronto vaikinukai labai labai simpatiški ir turi, abudu turi labai gražias perspektyvas, man atrodo. Vat, girdėjau aš jūs pirmą kartą per repeticiją. Buvo šiek tiek, nekokybiškai buvo šiek tiek. Bet aš žiūriu, kad jūs per kelias valandas galit kažką tai pasiekt, galit įvertinti. Jie pavargo, atsipalaidavo. Jo. Ir viskas išėjo savaime. Jo, ir jūs pasiekėt tikrai labai labai neblogą lygį. Aš noriu jūs abudu pagirt. Ir dabar, jeigu apie smulkmenas, šiek tiek daugiau niuansų, šiek tiek to smėliuko kartais balse išgirdau, šiek tiek tokios nostalgijos švelnumo, aš vis dėlto išgirdau pas Paulių. Šiaip jūs labai tolygus esat, Gražvydai, čia nepriim kaip priekaištą, bet paprasčiausia, Paulius padarė kai kurios niuansus, pademonstravo šiek tiek geriau negu tu pademonstravai, šiek tiek geriau. Tai dėl to aš sakau, toks mažas pliusiukas prie Pauliaus. Ačiū, Fara. Mūsų mėlyloji saldžioji porelė, Renata ir Deivi. O man toks vaizdas dabar, kad merginos prie televizijos ekranų tiesiog cypia matydamos tokius vyrukus. Ne tik merginos, bet močiutės, kuriom jau vėlų bliauna dabar, kad kodėl gimė per anksti. Iš tikrųjų, nuostabus pasirodymas, man labai patiko. Aš labai labai trumpai, aš žiūrėjau ir aš repeticiją, kaip ir Aleksandras, mano supratimu repeticijoje buvo šiek tiek geriau. Pauliau, būkit geras, kitą kartą, duok Dieve, jeigu žinoma praeisit. Kai ateisit tik iš scenos ir jau jūs pristatys, būkit jau pasiruošęs ir muzikoje. Dabar prasidėjo muzika, jūs pradėjo turikotis rankovę ar kažką tai tokio. Muzika jau prasidėjo. Jūs jau turite gyventi joje. Jokių pašalinių judesių susikaupkit ir darykite tai, ką galite, o galite labai gerai. Jūs rimtai mechanikas esate?
Rimtai? Tai jis pasiraito rankojas. Žinau, aš... Čia įpratis mechaniko, toks atsiraito rankojas. Ai, čia tas paskutinis toks potėpis. Aš supranti, aš lygiai tokį patį priekaištą turėjau savo vyrui. Po to, žinai, nu, kai pasakojo, kaip ten tas pirmas pasimatymas, žinai, paskui pasipasakojo, tai aš irgi, aš nusakau, klausyk, jau viskas, jau ten viskas buvo seniai pribrendė, ten tam pirmam būčiu, žinai, ne, jisai tempia, jis apsimeta, kad ne, dar ne laikas. Dar biškį pasėdim, ugnį pažiūrim. O tu jau suvokai, kad, nu jau visą, nu taigi toj praleisi tokią akimirką. Atsiprašau, išsišokau. Ačiū Jums. Donatai, tikiuosi tau palengvino užduotį. Jo, kažkaip mokytojai ten, vat, nu ten, vat, razinkų ieško, kur nereiktų ieškoti jų. Visas pasirodymas vertas iš tikrųjų gerų žodžių, dėl to, kad mano nuomonė, tai jūs geriau padarėt negu repeticijoje, tikrai. Dėl to, kad aš jums sakiau, kad yra kūrinys, žinai, kada yra kur dainuot, yra aukštų natų, tas jau dulis netiek matosi. Kuomet kūrinys yra ramus, mes kai kalbėjom, ar ne, jums reikia realiai nusiraminti tam, kad jie atidinot ramiai, kad nebūtų, nu, to prasme, to ne tai, kad jaudulio, bet tos baimės. Tai aš jumis didžiuojas dėl to, kad žmonės praktikuoja, nu, nežinau, 5 ar 10 metų, kad tą dalyką įveikti, ir jūs padarėt realiai per dėka vienos repeticijos. Atėjot, nusiramino, nei tą rankovę man maišė, nei ką. Merginos, jos tiesą pasakius, įsižiojusios buvo, klausėsi, plojo tiek vienam, tiek kitam. Ir tai buvo tikrai puikus pasirodymas. Jis turi didžiuotis. Ja, ne? Koks yra tavo finalinis verdiktas? Ir šį vakarą... Tai yra Gražvydas. Žiūri bus kūrų, kojas, tuose vietose, kažkai nežinau, gal nuo streso, bet šiaip viskas gerai. Dabar reikia ruošti kitą dainą ir viskas. Labiausiai tai norėčiau padėkoti savo mokytojai Donatui, nes labiausiai norėjau pas jį papult, mažiausiai tikėjausi, bet papuoliau. Pas vienintelį atsisukusi, tai labai iš anksto dėkui. Labiausiai dar norėčiau padėkoti saviem, kurie atvyko šiandien manęs palaikyti, čia turėtų būti visai nemažai, kurie mane labai palaiko. Ir absoliučiai visam projektui. Tiek. Pasirinkimo teisė dar yra ir galiojanti, ir mes skaičiuosime 3 sekundės. Pabūsim tyloj, gerai visi? 2 1 BAM! Bėgo savo mokytoją. Elitas. 10 metų kokybės.